Kadangi daug informacijos sklinda apie didžiulius vandens užterštumus, o po to ir didžiulius susirgymus, mokslininkas Grigorijus Grabovojus šiai ekologiniai katastrofai sistemai išspręsti sudarė skaičių sekas, kurios ir apie tai nieko nesuprantančiam duoda puikų efektą. O tie, kurie kažkiek gaudosi bent kokioje situacijoje ir visi savo sąmonės minčių pagalba, bandysime išformuoti ir suformuoti naują minties formą, kai Grigorijus savo mokymus ne kartą yra paminėjęs, kad produktas sukuria žmogus, o produktyvumą Dievas prieš per žmogaus išvystytą sąmonę. O dabar visi, kurie šį video klausys, pastatome tikslą. Visuotina ekologijos norma. Prieš gerdami vandenį sustatome skaičius. Detoksikacija norma 0370000. Visiška sveikata norma 1814321. Organų regeneracija norma 419312819212. Atjaunėjimas norma 214542. Ačiū, video sudarė Sigutė pagal Grigorijaus Grabovojaus mokslo metodiką.